Restana Grand Hotel. Baras atsidaro vakare. Būna į muzikinių vakarų gyvų. Kitoje pusėje yra restoranas. Ir visi valgo pusryčius ir vakarienę. Dar vienas restoranėlis. Baras. Ir jie turi vieną iš didžiausių Madeiroje baseinų, kuris tęsiasi toliau tenai. Baseinas nėra šildomas. Ir matome tenai eina toliau. Kukus kambariukas su tokiu balkonu ir matosi kitas viešbutis. Šeimiai didesnė vonia su dušu. Šis kambarys jau yra dušas. Toda žymiai didesnis vane. Didelis televizorius. Ir visai kitoks vaizdas į vandenyną ir kūlą.